Liam, kai nuobodu. Nieko gero nerodo ant televizoriaus. Galėtų kažką gero parodyti. Berjum kanalą. Gerai. O. O. Toyota. Tracción delantera, independiente suspensión, Toyota Corolla. Tremendo motor de larga duración, cuatro cilindros, 1600, Toyota Corolla. Potencia sin restricción y suave su dirección. Es grande en economía, pero camina a millón, Toyota Corolla. Mejor tecnología, obra de gran maestría. Llegó el japonés, Toyota Corolla. Toyota Corolla, el milagro japonés. Toyota Corolla. Toyota Corolla. Wow. Noriu. Aš irgi norėčiau. Labai gera reklama, labai sudomino. Mane labai patraukė ši reklama. Nori nusipirkti gal Toyota Corolla? Taip, bet mes pinigų turim dar. Pala. Ne, tuoj nebeturim. Neturi šiandien pinigų. Tai reikia eit močiūtis gal paprašyti. Duos gal. Eina močiūtis į lynį kartą prašyti pinigų. Var. Visada taigi duosi šį kartą. Jo, duos. Visada močiūti gerai yra. O žia zombis. Staigi atėjo dien. Kodėl čia zombis? O, kaimynas. Kodėl kaimyno zombis? Eina. O ne. O ne. O kas čia buvo? Kas čia? Tie žydai. Nu, tie žydai aš negaliu. Močiutė. Taip negančiu. Ar tu namuose? Močiutė. Močiutė. Močiutė namuose tu? Turbūt vėl geria. Jos močiutė vėl mūsų prezidėjus. Ai, kad stovin. Ai, tik debilė yra. Močiutė dar į duris. Arba išdaušim. Močiutė. Pažiūrėk, ar atrakinti. Ai. Močiūtė, tu kodėl durą neusirakinai? Ką? Močiūtė, mums pinigų reikia, pirksim Toyota Corolla. Jo, duok. Labai gerą mašiną. Jo, duok pinigus. A, kiek reikia? Duosiu viską savo mylimiem anūkam. Kiek kainavo tavo? Aš nepamenu. Štuką įmam. Dvi štukas. Dvi štukas? O, labai daug. Nu, bet pensija duomet, tai duosiu. Imkit. Ačiū, močiūtė. Dėkuoju, močiūtė. Ei, ger toliau. Žakink duris. Raktą paimį. Jo. Oi, žakink. Pagašu žakins. Savo nebeišėjus. Viskas užrakintas. Sena kalbė nebeišėjus. Tu įsimeni adresą, kur parduoda mašinas? Taip, Mižalų 14. A, tai gerai. O čia einam? Tuoj, patikrinti savo Samsung Galaxy S6 telefoną. Gerai. Taip. A, tai gerai. Mes einam šiuo keliu. O žia urvas. Taip, mano iPhone 11 tai parodė. O kas ten? Ten mašinas pardavinėja? Ten ta vieta. O. Kaip mes perisim per upę? Nu, kur tiltas? Gal čia? Sek paskui mane. Gerai. Tau Samsung Galaxy S6 parodys kelią? Čia dabar iPhone 11. A, ok. Tavo Samsung iPhone 11 S6 parodys kelią? Taip. Ir rašo į tą aplinką. Mano iPhone Galaxy S66 rodo, kad eit aplinkui geriausias kelias. A, supratau. Žiūrėk, aš tau gėlę radau. O, radai gėlę? O, ačiū. Žiūrėk. Aš irgi gėlę radau. Ačiū Tarzanui už gėlę. Ne, už ką, Rimai. Rimai.
Mano iPhone Galaxy S3 blogai parodė kelią. Matau. Tarzanai, tu juk moki plaukti. No, a tu moki? Ne, nemoku. Tarzanai, ne. Tarzanai. Taip čia. Gerai, aš irgi pabandysiu. Rimai, šaiba mes gal pais. Tavo Tarzanai, ačiū. Pavyko tau. Ačiū už tavo patarimą, Tarzanai. O, daug mašinų. Lagina. Taip, einam pažiūrėti, kas čia per mašinas. O kas ten? Irgi mašina atrodo. Ble. Nu, čia mašina. Atrodo. Čia mašina, jo mašina. Čia tikriausiai naujas modelis. Nu, čia grįžtai Toyota Corolla, ei. Sakau, čia kur matė man tirka, einant savo. Jo, čia Toyota Corolla, bet palauk. Bet reikia pirmą peržiūrėti visus pasirinkimus. Žiūrėk, čia... ten irgi dar viena mašina yra. Eime pažiūrėti. Man patinka labai galas. Labai... O. Labai... Graži mašina. Jo. O šonas. Anime. O. O. Kažkai parašyta. Žydiška. Čia turbūt žydai. Man o, priekis labai patinka. Man čia jas pagalės patinka priekį. Jo gali... Atrodo labai daug paskirčių turi. Jo. Oh, negali būti. Vienas dizelis. Ne. Tai aktorius Vin Dizelis. Žinomas už savo vaidmenį, kaip filmuose Greiti ir Įsiutę. Ką čia darai, Vinai? Vinai Dizelį, ką čia veikiate? Ar tai jūsų mašina? Man atrodo, jis kalbėti nenori. Jis tiesiog bijo žmonių su plaukais. Gerai, jo, jis turbūt... nusprendėme, kokią mašiną imsim. Jo, imsim Toyota Corolla. Kaip mums ją dabar nusipirkti? Aš žinau, kas pardavinėja. Žiūrėk, žiūrėk, ten yra pastatas. Gal ten yra kažkas, kas pardavinėja mašiną? Taip, gal ten prekybininkas. Jame pažiūrėti. O, žmogus. Jis turi gražų šalmą. Jo. Blizgantis. Tai čia turbūt pardavinėja. Jis tikriausiai čia prekybininkas. Jo, oficialus Džošo mašinų. Dealershipas. S. Labai diena, ar galime įveiti? Turbūt galime. O. Sveiki. Labą dieną, mes norim labai mašiną jūsų nusipirkti. Mes matėm reklamą dėl jūsų Toyota Corolla. Jau, mes labai norėtume nusipirkti jūsų Toyota Corolla. Walk with me. Ką? Eiti su jumis? Gerai. Eisim su jumis. Eime su juo. Kiek parduodate? I am selling it for only... Gerai, sumokėsim. Perkam. Duok pinigus jam. Tuoj. Na štai, ir atvykome. Mes jau namuose. Tikrai apsimokėjo šitą mašiną, labai greita yra.
Apsimokėjo išleisti 2 štukas ant Toyota Corolla. Jo. Na va, galime dabar eiti namo. Fū, nu ką, aš labai pavargęs. Aš jau pavargau. Aš visai norėčiau eiti į vonę atsiprausti. Ar tu eini su manimi? Einu aš kartu su tavimi. Eime kartu nusimaudysime. Bend over. Tai įdomi. Įdomi, įdomi. Ką dabar darau? Pataikiu. Eik savo 2 pataikiu. Turim tai, į mane pataikiai. Netyčia. Ne. Šitas irgi buvo netyčia. Šitas irgi bus netyčia. Aš tau parodysiu netyčia, kurva. Mirsi tu, žinok, gėjus, kurva. Buvo tu netyčia. Tu gėjus, aš negaliu pakęst tavęs. Tu šitą patirką. Gerai pamėgojau. Geras miegas buvo. Gerai. Vien televizorių pažiūrėti. Varom, pažiūrėsim žinias. Gal dar kažkokią gerą reklamą rasim. Jo. Jungiai? Jo, palau. Kodėl neveikia? Tuoj, palau. Gal pažiūrėk, intiko nėra. Nu, negali būt, nu. Intiko nėra. Ką tu kalbi, intiko nėra? Nėra internetu. Sakiau. Ei, paskambin Telia, sakiau. Einu, skambin Telia. Kai suvežiu, laukiam. Jai. Labą dieną. Taip, skambinu praneš, kad internetu neturim. Ai, nesumokėjom. Gerai, tuoj pervesim pinigus. Gerai, visą gerą. Pinigų nesumokėjom. Už internetą nesumokėjote? Ne, pamiršau visai. Turbūt vakar reikėjo sumokėti, Corolla vakar pirkom. Nu tai einam pas mačiutę pinigų. Kaip man duos pinigus? Aišku, kad duos, mes jos mylimi. Jo. Tai važiuojam. Važiuojam su mūsų nauja Toyota Corolla. Atvažiavom. Mačiau, tada lyg duris. Mes užrakinam, atrakim. Na jo.
Hello. O, o mačiutė. Labas, mačiutė. Mačiutė, pinigų reikia. Internetui, ne, interneto nebeturimės. Mano laikais, tai mum interneto nereikėjo. Mum reikia, nu, duok pinigų, reikia interneto. Galite vaikų čia ir lauke žaisti. Klausyk, duok pinigus. Mačiutė, duok pinigus. Duok pinigus, kam boba sena tu. Pinigus, mačiutė, sena boba kurva. Neturiu. Mačiutė visada pinigus turi, duok de pinigus. Davė mačiutė pinigus. Gerai, gavom pinigų iš mačiutės. Ką gavom, 3 centus. 3 centus mačiutė tai turėjai. Kur daugiau tai, pinigų? Pala, kur mačiūvė? Šėja mačiūvė. Tu man rodos jam nuždėjau. Į pensiją išėja mačiūtė. Į pensiją? Į pensiją išėja mačiūtė. Sakai. Neužteko pinigų, ką dabar gavom. Aš grinai net nežinau. Gal net turėjo kažką pas... Nu, turėjo daugiau pinigų. Ką čia darot? Raunut mano kilimo. Mačiūtė, kur slėpi pinigus? Neturiu šių pinigų. Kas čia, mačiūtė? Tai šokite, sužinos, ten pinigai. Ten pinigai to? Jo. Mačiūtė, kaip ten ištraukti tos pinigus iš ten? Šokite, skyli. A, kaip tu ištraukti ten? Šokite, sužinos, ten bos. Šokam. Šokam. O kas čia? Kas čia? Mačiūtė, man rodos, čia biški bus apipisai. Mačiūtė, tu čia... Makaronus susukai čia na jau. Mačiūtė! Viso gero. Žudarė. O, kas čia? Opa, ko? Iš niekur nieko atsirado, what the hell? Nebuvo jis pirmai čia. Tai gal čia pinigai kažkėjo, pinigų maišto ar čia kokiai? Čia gal kažkoks tai, čia brangnis. Čia gal į lombardą paduot. Į lombardą nešim, žinai, kiek duos pinigų, mes galėsim internetą turėti visus metus. Jo, tai davai paima. Mačiūtės nebereikės, viskas paima. Jie kažkaip nesijama. Do, o, kas buvo? Kas čia buvo? Kas čia ką tik atsik? Košmaras turbūt, mačiūtė, nužudė mus. O, čia tik košmaras, gerai. Gal nebeprašykim mačiūtės mes tų pinigų. Jo, čia gal, žinai, čia gal ženklas. Jo. Einam tiesiog tėliką pažiūrėti viskas. Jo. Ei, tėlikas neveikia. Kodėl tėlikas neveikia? Internetą mes tam neturim. Einam, pasijungsim for free internetą. Einam, man rodo, žinau, kaip galima, man reikia prie antenos nuvažiuoti. Važiuojam prie antenas. Važiuojam, ne, tu vairuok, aš biškim blogai vairuoju. Gerai, aš čia puikiai vairuoju. Oh,
Toujo. Įstrigo mašin. Tai va, kietai. Ką, pieškom tada? Pieškom, gal nebe daug lygą kelią. Jo, va. Va, antena. Va, antena, matas. Ir lipkime ant kalną. Gerai, kad neveltai ėmiau kalnų kopimo klasės su Giedriu. Jo, gerai. Gerai. Čia va, lipam. Sargi, nenukrisk. Pasistengs. Kas iš to, kad nukryšiau taip lengvai? Jo. O, na. Kaip vora tinklis apaugai, niekas čia nebuvo labai ilgą laiką. Va, problema. Pas mus internetas išjungtas, o čia pas kažką įjungtas. Oi, viskas, įjungiam, pas savo einam žiūrėti. Viskas, galim dabar žiūrėti savo naująjį sezoną Las Vegaso moterų. O, taip, Las Vegaso moteris, mano mėgstamiausias serialas. Taip, mes dar galime žiūrėti naujosios namų šeimininkės 10 sezonas. Taip, dar ir galim visus savo mėgstamus serialus žiūrėti. Taip, keliaujame namo. Keliaujame namo žiūrėti savo mėgstamiausius serialus.